Šiandien yra birželio 12 diena ir mes atvykstame į Krokuvoje esantį aviacijos muziejų. Tai yra vienas seniausių aviacijos muziejų pasaulyje. CNN jį įtraukė į geriausių pasaulyje sąrašą. Muziejus buvo įsteigtas 1964 metais, kai buvo uždarytas vienas seniausių karinių aerodromų pasaulyje. Na ir čia gausu ne tik sovietinio šaltojo karo laikų palikimo, bet yra ir taip pat retų egzempliorių, kurie skraidė dar iki pirmojo pasaulinio karo. Muziejuje iš tikrųjų yra gausu įvairių eksponatų. Informacija teigia, kad daugiau nei 300 eksponatų iš viso pasaulio, įskaitant netgi vienintelį iki šių dienų išlikusi Grigorovič M15 vandens lėktuvą. Taip pat galima pamatyti Vokietijos pirmojo pasaulinio karo lėktuvus ir sovietinių laikų orlaivius. Mes pabandysime apžiūrėti šį muziejų ir žinoma kažkiek apie jį plačiau ir išsamiau papasakoti. Lenkijos aviacijos muziejus yra įkurtas trečiajame pagal dydį šalies mieste, būtent Krokuvoje, ir viename seniausių pasaulio aerodromų. Ir šiuo metu šis aerodromas nebeveikia, tačiau jis buvo pastatytas Austrijos-Vengrijos imperijos laikais 1912 metais. Prasidėjus pirmajam pasauliniam karui 1914 metais iš šio aerodromo kildavo lėktuvai, kurie dalyvavo Krokuvos miesto gynyboje, o frontui pasislinkus jis buvo naudojamas kaip pagrindinis sugadintos aviacijos taisymo punktas. Ir po karo šis senasis aerodromas tapo viena iš kertinių oro pašto stotelių tarp Vienos ir Kijevo bei Odesos. 2010 metais muziejuje buvo įkurtas naujas modernus lankytojų centras, vis daugėja pilnai restauruotų, atkurtų eksponatų. Ir kaip matome, pirmiausia yra kelios gana didelės salės, uždaros salės, kuriuose gausu eksponatų, taip pat informacinių stendų. Taip, šiandien yra birželio 12 diena ir esame Lenkijos aviacijos muziejuje, kuris yra Krokuvoje. Ir kaip matome, aplink yra daugybė įvairių lėktuvų, įvairių, taip sakant, skraidymo aparatų. Kairėje pusėje yra angarai, taip pat yra pagrindinis muziejaus pastatas, kur vidinių salių ekspozicijos yra taip pat gausios. Ir muziejuje iš esmės yra pasakojama tikrai aviacijos istorija, iš esmės 20 amžiaus ir šiek tiek ankstesnė istorija. Yra tikrai nemažai vienetų, daugiau negu 200 vienetų įvairių lėktuvų, malūnsparnių, naikintuvų, ir kitokio tipo lėktuvų. Taip pat yra gana gausi lėktuvų variklių kolekcija, taip pat yra biblioteka. Ir žinoma, vyksta įvairūs taip pat renginiai, konferencijos, yra gana gausi biblioteka, sukaupta literatūra susijusi su aviacija, vyksta edukaciniai užsiėmimai tiek įvairių amžiaus grupių žmonėms, mokiniams, vaikams, suaugusiesiems. Iš tikrųjų puikia vieta. Ir be to dar reikia pasakyti, kad šis aviacijos muziejus yra būtent Krokuvoje. Tikrai verta aplankyti ir būnant Krokuvoje šitą muziejų tikrai taip pat pravartu aplankyti ir susipažinti su aviacija ir aviacijos istorija. Kaip matome, lauko teritorijoje taip pat gausu eksponatų, einame jų apžiūrėti.
Tačiau reikia pasakyti, kad čia atvykus apsilankymui tikrai reikia numatyti bent keletą valandų, prabėgti, apžiūrėti per pusvalandį ar valandą tikrai nepavyks. Na, kol apžiūrime lauko teritorijoje esančius eksponatus, dar šiek tiek norime papasakoti istorinių įdomių momentų. Oficialiai Lenkijos karinė valdžia šį aerodromą perėmė 1918 metais spalio pabaigoje. Na ir prabėgus vos savaitei buvo suformuotas pirmasis Lenkijos oro pajėgų kovinis vienetas lėktuvų eskadronas, o 1920 metais vykusio Lenkų sovietų karo metu čia veikė pilotų rengimo mokykla, kuri ruošė pilotus koviniai eskadriliai. Na ir ilgus metus čia buvo antra pagal dydį Lenkijos oro pajėgų bazė ir dėl šios priežasties sulaukė didelio nacistinės Vokietijos bombų dėmesio, kai prasidėjo Antrasis pasaulinis karas. Pasibaigus Antrajam pasauliniam karui aerodromas grįžo Lenkijos žinion, tačiau maždaug po 20 metų kovinės oro pajėgos jį paliko ir persikėlė į netoliese esantį Balice oro uostą. Todėl oficialiai Krokuvos aerodromo uždarymo metais laikomi 1963, na, o dar po metų, 1964-aisiais, čia buvo įkurtas Lenkijos aviacijos muziejus, kaip jau ir minėjome. Na, muziejuje tikrai saugoma didžiulė aviacijos technikos kolekcija. Na, čia iš esmės galima pamatyti viską, pradedant nuo pirmųjų itin paprastų sklandytuvų, baigiant moderniais sraigtasparniais arba kariniais naikintuvais. Na ir šis muziejus yra priglaudęs ne tik jau atitarnavusias, nebereikalingas oro transporto ir karo priemonės, bet ir raketų paleidimo sistemas, lėktuvų variklius, na ir kitus įvairius eksponatus. Reikia pasakyti, kad muziejuje taip pat veikia laikinos ekspozicijos, pavyzdžiui, tokios parodos kaip aviacija karikatūrose, aviacija ir archeologija, aviacija plakatuose, na ir kitos įvairios. Muziejaus kolekcijos yra išdėstytos 4 buvusio aerodromo pastatuose, na taip pat teritorijoje po atviru dangumi, kaip jau ir matėme. Pagrindinis muziejaus pastatas yra 3378 kvadratinių metrų dydžio. Jame yra ir ekspozicijos salė, ir mokslo salė, taip pat kino demonstravimo patalpa ir netgi biblioteka su skaitykla, na taip pat interneto kavinė. Ir ekspozicija užima daugiau negu 1000 kvadratinių metrų plotą. Kaip tik dabar apžiūrime antrąją didelę salę. Čia gausu taip pat įvairių lėktuvų, kitų eksponatų. Yra interaktyvūs stendai, kur galima pabandyti atlikti įvairius veiksmus pačiam, na ar tiesiog pažaisti. Na, muziejus periodiškai yra papildomas kitais eksponatais. Na, pastarąjį kartą didesnis papildymas, moderni ekspozicija buvo 2010 metais. Na, ir gana tikrai didelėje muziejaus teritorijoje vyksta ne tik, pavyzdžiui, aviacijos šventės, bet ir populiariosios muzikos žvaigždžių koncertai, įvairūs festivaliai. Dar kartą reikia pasakyti, kad tai išties didžiausias Lenkijos aviacijos muziejus, kuriame surinkta turtinga Amerikos, Vakarų Europos, na ir sovietų gamybos civilinės ir karinės aviacijos įrangos kolekcija. Taip pat edukacinėje salėje yra
oro sėdynės, skrydžio simuliatorius, na ir lėktuvas. Buvusio aerodromo teritorijoje muziejus, kaip jau minėjome, rengia įvairias laikinas parodas, seminarus bei kitus renginius, na pavyzdžiui, skaitant itin populiarų Air Picnic, 2 dienų istorinių orlaivių ir oro akrobatikos demonstravimą. Reikia paminėti, kad itin įdomi Pirmojo pasaulinio karo ekspozicija. Jie sąlyginai nedidelė, tačiau eksponatai tikrai gana egzotiški. Pavyzdžiui, tik čia Krokuvoje galima pamatyti vienintelį išlikusi Roland fiuzeliažą, tai yra orlaivio korpusą. Na ir tokių lėktuvų Pirmojo pasaulinio karo pabaigoje vokiečiai pagamino vos 350. Muziejuje atskiras skyrius taip pat yra skirtas aviacijos archeologijai, tad taip pat einame apžiūrėti. Deja, aviacijos istorija taip pat kupina avarijų, katastrofų ir kovinių nuostolių. Būtent Antrojo pasaulinio karo parašiutų pastate yra įrengta paroda aviacijos archeologija. Tikrai įdomu taip pat apžiūrėti. Na, reikia taip pat paminėti, kad muziejuje galima pamatyti kai kuriuos orlaivių ginklų pavyzdžius, navigacinius instrumentus, skrydžio kostiumus, fotografijas bei plakatus aviacijos tema. Einame apžiūrėti senųjų lėktuvų. Šioje salėje eksponuojami itin seni lėktuvai, įvairūs jų modeliai. Parodoma lėktuvų konstravimo istorija, yra nemažai interaktyvių stendų, taip pat daug įvairios informacijos, galima pažiūrėti ir dokumentinius filmus ir taip daugiau sužinoti apie aviacijos istoriją. Taip pat pravartu paminėti, kad muziejuje saugomi 22 itin reti lėktuvai, kurie iki 1941 metų buvo eksponuojami Vokietijos aviacijos muziejuje Berlyne. Šie lėktuvai Antrojo pasaulinio karo metais buvo evakuoti į Vokietijos okupuotą Lenkiją, kad būtų išgelbėti nuo sąjungininkų bombardavimo. Pats muziejus buvo sunaikintas per oro antskrydžius. Muziejuje yra labai nedaug 1918–1939 metų lenkiškų lėktuvų, nes beveik visi jie buvo sunaikinti nacistiniai Vokietijai okupavus Lenkiją. Na, įskaitant ir tuos, kurie buvo eksponuojami Lenkijos prieškario aviacijos muziejuose. Muziejuje taip pat leidžiami įvairūs leidiniai, įvairios knygos, nuotraukų albumai, atsiminimai, įvairios brošiūros skirtos aviacijos istorijai, na ir įskaitant Lenkijos lėktuvų projektavimo ir gamybos tematiką. Einame toliau ir apžiūrime dar vieną ekspoziciją esančią angare. Na ir priklausomai nuo pasirinktos apžvalgos krypties, ekskursijos krypties,
paroda lanko angare numeris 1 yra arba įžanga, arba santrauka į lauko parodą. Na ir čia pristatomi šaltojo karo laikų orlaiviai. Na, tai yra originalus metalinis to laikotarpio lėktuvų angaras, kuris specialiai atgabentas į muziejų 2004-2005 metais. Na ir vienoje ekspozicijos erdvėje galima pamatyti reprezentacinius to laikotarpio lėktuvus. Išties muziejuje yra daug labai įdomių lėktuvų. Yra salė, kurioje daug įdomių pirmojo pasaulinio karo dviviečių lėktuvų, ypač vokiškų markių. Na, kitoje salėje yra daug antrojo pasaulinio karo eksponatų ir keletas labai istorinių pavyzdžių. Lauke, kaip jau matėme, yra labai daug sovietinio tipo lėktuvų, Migų ir Suchoj, kurie buvo kuriami daugiau negu 50 metų. Taip pat ilga eilė tokių keistų ir netgi, sakykime, vienetinių lėktuvų, nuo žemės ūkyje naudojamų iki senų keleivinių lėktuvų. Mums besilankant muziejuje matėme, kaip muziejaus darbuotojai perkelia kai kurios lėktuvus, tikriausiai buvo keičiamos ekspozicijos. Dalis lėktuvų iš vienos salės buvo ištempti į lauką ir pastatyti ant pievos. Taip pat, kaip matome, muziejuje yra aikštelė, kurioje eksponuojami įvairūs sraigtasparniai. Policijos sraigtasparniai, kariniai sraigtasparniai. Na ir bene vienas iš žymiausių yra sraigtasparnis Mi-8, kuriuo jo šventenybė Jonas Paulius II 1979 metais dalyvavo piligriminėje kelionėje į Lenkiją. Na ir eksponuojamas šis sraigtasparnis taip pat čia Lenkijos aviacijos muziejuje Krokuvoje. Taip pat reikia pasakyti, kad muziejus yra būtent Jono Pauliaus II vardo alėjoje, numeris 39. Tai taip pat svarbi informacija. Taigi, apžiūrėjome šiek tiek šį unikalų muziejų. Lenkijos aviacijos muziejus tikrai yra vienas geriausių tokio tipo muziejų pasaulyje. Na ir aviacija besidominčius lankytojus jis tikrai sužavės. Na, galbūt vienintelis trūkumas, kad muziejus yra miesto pakraštyje, todėl iki jo reikia šiek tiek laiko nuvykti, o jo apžiūrėjimas tikrai užtruks bent porą valandų. Tačiau tikrai verta ir netgi būtina jį aplankyti.